Mėlyje Lietuvos žmonės, visi gerai žinote, kokiuose kančiuose dabar yra Ukraina. Yra įsteigtas specialus fondas Retujem Razom. Ratavokim kartu, galima lietuviškai išversti. Norėdami per tą fondą padėti, surinkite telefonų numerį 1601 ir paukosite 5 eurus. O jeigu kas nors norite daugiau paukoti, galite pravesti pinigus į tą fondą. Padėkime, išgelbėkime ukrainiečių gyvybės.